Speedo bisa. Labas rytas. Pasisveikinę su jumis gruziniškai, mes tęsime rytą. Dviratininkiai Simonai Krupeckaitei bene sėkmingiausi metai jos karjeroje 2009. Tais metais ji tapo pasaulio čempione ir pagerino planetos rekordą 500 metrų atskiro starto rungtyje. 15 metų dviračio pedalus minanti sportininkė iš Utenos po Londono žaidynių svajoja padaryti tai, ką žadėjo prieš Pekino olimpiadą – atsidėti motinystei. Į sportinę veiklą Simona nuo vaikystės stūmė mama. Išbandžiusi lengvą atletiką ir plaukimą, būsimoji planetos čempionė 12 pradėjo lankyti dviračių treniruotes. Ilgą laiką ir pakankamai nesėkmingai važiavo plente, kol prieš 7 metus treneris atvedė ją į treką. Didžiausias ir geriausias sugrūnimas yra tai dalyvavimas varžybose. Kuo daugiau varžybų, tai tuo geriau pažįsti konkurentus, didesnis pasitikėjimas, atsiranda savo jėgom. Tada yra lengviau kovoti, aišku, su varžovom, bet vis tiek yra sunku, yra didelis kai psichologinis spaudimas iš kitų, kai visi klausia, va, ką ten parodysi, ką parveši, mes iš tavęs laukiam, tada yra labai sunku. Lengviausia yra, kai iš tavęs niekas nelaukia ir niekas neprašo, davai, eik padaryk. Ir vis dėlto Simonos kolekcija gausi. Pasaulio Europos treko čempionatuose iškovoti 6 bronzos, 5 sidabro bei 2 aukso medaliai. Į pergalę sportininkę veda pasitikėjimas savo jėgų.